Viečiūnų seniūnija šeštadienį organizavo tradicinę bendruomenės šventę Rudens mozaika, į kurią sukvietė visus, norinčius pasidžiaugti šiųmetėmis rudens gėrybėmis, sudalyvauti pramoginėse varžybose, įsigyti vairiausių rankdarbių ar tiesiog smagiai praleisti laiką klausantis muzikos kolektyvų. Šventės metu buvo sudeginta prieš 2 metus statyta kaštonų piramidė, kurią pakeitė naujai sukurtas paveikslas iš kaštonų. Organizatoriai džiaugiasi geru oru ir kvietė visus bendruomenės narius prisijungti prie rudens linksmybių. Šventės tai yra susibūrimas, pabendravimas, tai yra suėjimas kartu, tai be jų gyvenimas bendruomenė neįmanomas. Tai dėl to organizuojama šventė. Šita šventė yra tradicinė, praktiškai mes organizuojam kiekvienais metais. Praėjusiais metais tik tai darėm vieną visų kaimo bendruomenių šventę Druskininkų savivaldybės centre, dabar vėl darom pas save kaimuose. Tai čia mūsų tradicinė šventė, kurioje susirenkam, pasibūdam, pasirodom visi, ką turim, ką galim, ką mokam, pabendraujam. Šių metų Viečiūnų bendruomenės šventė sutapo su savivaldos savaite, todėl žmonės turėjo galimybę susitikti ir pabendrauti su savivaldos atstovais bei Seimo nariais. Apskritai žmonėm gyvenime, kuris pakankamai kartais komplikuotas, kuris turi daug problemų, kuris turi ne tik šviesių, bet ir tamsių pusių, šventės reikalingos. Jos paskaidina kūną ir dvasią, sakyčiau taip. Ir dar kitas daiktas, kuris man atrodo labai svarbus, kad žmonės turi švenčių progą arba švenčių metu pabendrauti vienas su kitu. Ir pabendrauti ne taip dėl reikalų, dėl bėdų, bet tiesiog kaip žmonės. Tai yra pasidžiaugti to, ką turi, pasidžiaugti gražu oriu, kai šiandien čia. Ir aš manau, kad tai žmonėms tiesiog pakelia dvasią. Dėl to tokios šventės, kurias organizuoja seniūnijos ir jos dabar tarp tradicinėm, tikrai yra pagirtinos ir tikrai labai reikalingos ir skatintinos. Į šventę susirinko ne tik Viečiūnų bendruomenės atstovai, bet ir svečiai iš Grūto, Neravų bei Jaskonių. Kiekvienas kiemelis norėjo būti išskirtinis ir šventės dalyvius stebino savo atsivežtomis gėrybėmis. Aš Jaskonių Naujasodės bendruomenės seniūnaitės, taip mūsų bendruomenė, sakyčiau, palyginus aktyvi. Stengiamės dalyvauti visose renginiuose, šventėse. Na ir žmonės yra darbštūs be galo. Vien tik tai pasako, pasižiūrėjus į tuos moliūgus. Tegul pas mus ir ta žemelė prasta, bet vis dėlto galim paneigti, kad galima užauginti. Tai čia yra mūsų bendruomenės, reiškia narių dėka, kurie taip sugeba ūkininkauti, išauginti ir taip toliau. Na ir aišku, apart to mes, kai sako, ne tik ten užsiimam, reiškia, bendruomenės veiklą, koncertuojam su kitom bendruomenėm, reiškia, palaikom ryšius. Na ir sakyčiau, kad mūsų bendruomenė ta aktyvi ir manyčiau, kad ir ateityje stengsimės tą išlaikyti. Namų šeimininkės taip pat sulaukė daug dėmesio ir šventės dalyvius vaišino savo gamintais valgiais. Man tai labiausiai patinka uogauti ir grybauti. Tai aš jau čepkelių raistan, tai pirmas uogautojas. Nenuėjus uogauti, tai jau man čia būna silpnybė. Tai aš spanguoliaunu, grybaunu, uogaunu, kaip visada bruknės dar ir vakar rinkau. Taip kad šiuometinis derlius visai neblogas. Taip pat namuose auginu ir tuos morkas ir svogūnus ir visą kitą. Šeimininkauju visai neblogai. Dabar paskutiniu metu dariau cukiniją su pomidorais, tomatų, paskiau su svogūnais. Vienu žodžiu, man patiko labai. Gal ir jums patiks. Šventės metu svečiai iš Grūto pristatė savo naminių augalų kolekciją, kurioje buvo galima išvysti ne tik namų puošmenas, bet ir vaistažolių, gydančių nuo įvairiausių ligų. Galiu pasiūlyti citrininę, portulaką, citrininę lipiją, steviją. Šie augalai yra skirti daugiau sergantiems diabetu, žmonės, kurie negali naudoti cukraus, naudoja džiovintus šių augalų lapelius vietoj cukraus. O šiaip tai dabar atsivežę esam ir jeronimą, ir šalaviją, ir pankolį, ir anižinį lafantą. Žodžiu, išvadinti gan daug čia reiktų, jeigu taip visumą, kas pas mus auga.
Nuo peršalinių ligų yra jeronimas, gan populiarus sergant slogą ar šiaip uždegiminio atveju. Ir daugelis kitų dar augalų. Pasivaišinę gardžia sriuba ir arbata, Viečiūnų bendruomenės šventės dalyviai stebėjo mokyklos bei daugiabučių namų bendrijos pasirodymus. Nuo muzikos gerbėjai sulaukė renginio svečio Anatolijaus Oleiniko.